Dar pradžioj pasimelskim ir tada prie reikalo. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus iš Šventosios Dvasios. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpat su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo Sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius. Amen. Šventasis Jonai, melskite už mus, vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Tai gerai, tai tada aš tiesiog tokia tvarka, kaip gavau, taip ir skaitysiu tuos klausimus. Pirmasis klausimas. On peut-être d'abord, je vous dis en français, ça vous donnera du temps à réfléchir. Que symbolisent les marchands que vous avez évoqués? Les marchands où on va acheter de l'huile, tout ça. Qui sont-ils, ces marchands? Tai pirmas klausimas, ką simbolizuoja, ką reiškia jūsų minėti prekiautojai, pas kuriuos reikia nueiti apsipirkti. Tai mano minėtame palyginime iš Mato Evangelijos 25 skyriaus, kur kalbama apie 10 mergelių ir pusę jų paikų, tai paikosios nebeturi alyvos. Išmintingosios joms sako, eikite nusipirkti pas prekiautojus. Tačiau palyginimas mums neatsako į klausimą, kas yra tie prekiautojai. Mums tame palyginime net neduodamas atsakymas, ar net ir tada, kai jau sugrįžta tos paikosios, ar joms pavyko nusipirkti tos alyvos. Nes labiausiai pabrėžiame tame palyginime, kad bet kuriuo atveju jau per vėlu. Ar jos rado dar kur nusipirkti tos alyvos, ar ne, jos jau pavėlavo. Nes palyginime visuomet yra dalykas, kuris yra pabrėžiamas, tuo palyginimu siekima kažko pamokyti. Alors que dans la lettre à Laodicée, c'est Jésus qui se présente comme marchand. Tuo tarpu tame laiške Laodikėjos bažnyčioj pats Jėzus save pristato kaip prekeivį, prekiautoją. Et il offre les remèdes dont Laodicée a besoin. Ir jisai siūlo tuos vaistus, kurie yra reikalingi Laodikėjos žmonėms. Donc voyez pour la parabole de Matthieu, il ne faut pas chercher des informations qu'elle n'a pas l'intention de donner. Tad kalbant apie tą palyginimą, kuris yra minimas Mato Evangelijos 25 skyriuje, mums nereikia aiškintis to, ko palyginimas nesiekia pateikti kaip aiškinimo. L'important c'est que tant qu'il reste du temps, il faut aller acheter. Esminė žinia to palyginimo, kad tol, kol dar yra reikalo, tol, kol dar turime laiko, mes turim eiti ir pirkti. D'accord, donc la suivante. Jésus demande d'écrire ce que Jean a vu. Il semble que dans les lettres aux églises, Jean dicte ce que Jésus a dit aux églises. Cela veut-il dire que Jean transmet le message de Dieu de la même manière que Mahomet, c'est-à-dire directement. Jėzus liepia rašyti, ką Jonas regėjo. Laiškuose bažnyčioms Jonas atrodo diktuoja, ką Jėzus sako bažnyčioms. Ar tai reiškia, kad Jonas apreiškia Dievo žinę taip, kaip Mahometas, tai yra tiesiogiai? Alors, c'est une question intéressante. Čia tikrai įdomus klausimas. Dans le monde de l'islam, les musulmans pensent que l'ange Gabriel a dicté le Coran à Mahomet. Islamo pasaulis tiki, kad angelas Gabrielius
padiktavo Koraną Mahometui. Donc le seul rôle de Mahomet, ça a été d'écrire exactement ce que l'ange Gabriel lui disait. Ir vienintelė Mahometo užduotis, tai buvo ištikimai surašyti viską, ką angelas Gabrielius jam susakė. Mais ça, ce n'est pas du tout la conception chrétienne de l'inspiration de l'écriture. Tačiau tai visiškai nėra krikščioniškas supratimas, kaip šventasis raštas yra įkvepiamas. Nes, pavyzdžiui, Koranas musulmonams yra dieviškasis žodis, tačiau taip tarsi jis nebūtų niekiek paliestas žmogiškojo matmens. Ir tai yra todėl, kad Mahometas niekiek neprisideda parengiant, perteikiant tą žinią. Jį yra žiūrima kaip į sekretorių, bet ne kaip į autorių. Tuo tarpu krikščioniškojo tikėjimo požiūrių Biblija turi du autorius. Yra Dievas, kuris yra pirmasis, pagrindinis autorius, ir taip pat yra žmogus, kuris yra tas autorius įrankis. Tad, kalbant apie apreiškimą Jonui teko tam tikras vaidmuo. Man atrodo, kad būtų klaidinga sakyti, jog vienintelis dalykas, ką Jonas padarė, tai tik tai pažodžiui surašė, ką matė ir girdėjo. Nes tokiu atveju jis nebūtų autorius, o vien tik tai sekretorius. O tuo tarpu, kai bažnyčia kalba apie dievišką įkvėpimą ir būtent Vatikano antrojo konstitucijoje Dei Verbum, ten yra sakoma, kad Dievas pasinaudoja žmogumi kaip žmogiškuoju autoriumi ir taip pat tai, jog jis jo naudojas kaip tikru autorium. Tad Jonas turi savo indėlį pateikiant tą apreiškimą Jonui. Mes nežinome, kaip tiksliai buvo tai parašyta. Asmeniškai aš manau, kad Jonas turėjo regėjimų, tačiau paskui jis dar perskaitė šventą įraštą, jis mąstė. Ir tik tuomet jisai galutinai parašė apreiškimą Jonui. Ir žinoma, jis buvo vedamas šventosios dvasios. Ir tikrai yra aišku, kad krikščioniškas ir musulmoniškas priėjimas arba matymas yra labai skirtingi. Nes musulmonų matymu žmogus yra tarsi Dievo, kaip sakyt, visiškoj priespaudoje, visiškai užgoštas. Alors que pour les chrétiens, Dieu montre sa grandeur
en donnant à l'homme de coopérer avec lui. Kai tuo tarpu krikščionims Dievas rodo savo didingumą, suteikdamas jiems galimybę bendradarbiauti kartu su juo. Tai čia tiek. Jésus se présente dans l'Apocalypse sous divers noms, comme le Saint, l'Amen, le témoin fidèle et vrai. Pourquoi choisir à chaque fois un nom différent? Klausimas toks. Šventasis, tiesakalbis, Amen ir kiti vardai. Kodėl Jėzus prisistato vis kitais vardais? Bien, cela fait partie de la richesse de l'Apocalypse, justement. Galėtume sakyti, kad tai praturtina, kaip tik sudaro tą apreiškimo Jonui turtingumą. L'enseignement de l'Apocalypse sur le Christ est d'une très grande richesse. Apreiškimo Jonui mokymas apie Jėzų yra be galo turtingas. Voyez, rien que dans la seule lettre à la Odyssée. Pavyzdžiui, vien jau laiške Laodikėjos bažnyčiai. Jésus apparaît comme un représentant de commerce. Jėzus save pristato kaip prekybos atstovas. Comme un père qui corrige son enfant. Kaip tėvas, kuris pataiso savo sūnų. Comme un époux qui veut prendre un repas avec son épouse. Kaip sutuoktinis, kuris nori vakarieniauti kartu su savo sutuoktine. Oui, tout ça, c'est très riche. Tad visa tai yra turtai. C'est plus riche d'avoir plusieurs titres que d'en avoir un seul. Yra, tai yra žymiai daugialypiškiau, gal turtingiau turėti daugiau titulų negu tik vieną. Oui, il me semble que c'est ça. Ah oui, c'est ça. Donc l'importance de la fidélité jusqu'à la mort. Il a été dit que nous ne serons pas fidèles s'il n'y a pas de lutte dans notre vie chrétienne. La lutte est spirituelle. Est-ce que la lutte chrétienne est plutôt du genre défensif, c'est-à-dire que je résiste aux tentations, aux attaques? Est-ce qu'il y a des cas où le chrétien doit à son tour attaquer? Par exemple, s'il ne sent pas la lutte à l'intérieur, doit-il la chercher à l'extérieur? Kitas klausimas. Svarbi ištikimybė iki mirties. Buvo paminėta, kad neliksime ištikimi, jei savo krikščioniškame gyvenime nekovosime. Ta kova yra dvasinė. Ar krikščionio kova yra labiau gynybinė, tai yra gundomas, puolamas ir turi atsilaikyti? Ar, pavyzdžiui, yra atveju, kai jis turi pulti? Tai yra, jei nejaučia dvasinės kovos savyje, turi jos ieškoti. Aš norėjau pasakyti, kad ta kova krikščionių gyvenime yra neišvengiama. Tik ir jokių būdų nesakau, kad juos reikia ieškoti. Ir be paieškų jos tikrai pakanka. Jeigu šiuo metu velnės jūsų negundo, juo geriau. Juk nesikreipsite velnę, gal ateisi mane pagundyti, prašau. Non, ce serait présomptueux. Būtų šiek tiek pasipūteliška. Donc nous ne cherchons pas la lutte, mais quand elle arrive, eh bien, nous l'acceptons. Mes neieškome kovų, tačiau kai ji mus ištinka, mes priimame ją, imamės jos. Mais il faut laisser le Seigneur nous guider. Souvent ce n'est pas nous qui choisissons nos luttes. Bet turime leisti viešpačiui mus vesti. Dažnai mes patys savo kovų nepasirenkam. Lygiai taip pat, kaip mes nepasirenkame tų išbandymų, kurie ištinka mus gyvenime. La fidélité au Christ selon sa parole et la grâce de Dieu et une lutte dans l'esprit. Quelle est votre expérience? De lutte dans l'esprit et de la grâce divine dans les luttes.
je mets comme ça. Parce que c'est en liaison avec cette fidélité au Christ. Alors les luttes, elles sont personnelles, elles sont d'une certaine manière, elles sont différentes pour chacun d'entre nous. Klausimas toksai, ištikimybė Kristui pagal jo žodį yra Dievo malonė ir kova dvasioje. Kokia jūsų patirtis? Tai dabar atsakymas. Kovos visuomet yra asmeniškos. Mais en même temps, les défauts contre lesquels nous devons lutter sont les mêmes pour tous. Bet tuo pačiu, tos ydos, su kuriomis mes kovojame, jos yra bendros visiems. Nous devons lutter contre l'orgueil, contre la vanité, contre l'égoïsme, contre la sensualité, etc. Turime kovoti su puikybė, su tuštybė, su egoizmu, su tokiu juslingumu. Les prêtres, quand ils entendent des confessions, savent très bien qu'ils ne vont pas, ils ne vont jamais entendre un péché qui n'est absolument original, qui n'existait pas avant. Kunigai klausant iš pažinčių labai puikiai žino, jog jie neišgirs absoliučiai nieko anksčiau neegzistavusio, tai nėra nieko originalaus mūsų nuodėmėse. Tous les hommes ont les mêmes vulnérabilités. Visi žmonės turi tą patį pažeidžiamumą. Net jeigu kiekviename žmoguje tas pažeidžiamumas gali būti skirtingo, išoriškai skirtingai atrodyti. Est-ce que l'Apocalypse est vraiment, est-ce que l'auteur de l'Apocalypse est vraiment le disciple bien-aimé ou bien c'est quand même une autre personne, un autre genre? Ar apreiškimas Jonui priskiriamas Jėzaus mylimam mokiniui, evangelistui Jonui? Alors c'est une question très discutée. Šiuo klausimu yra daug diskutuojama. Elle s'engage sur l'identité de l'auteur principal d'un livre de l'Écriture, c'est-à-dire l'Esprit Saint. Bažnyčia iš tikrųjų aiškiai pasisako tik taip, kad bet kuriuo atveju švento rašto autorius yra šventoji dvasia. Donc elle vous dit que l'auteur principal de l'Apocalypse c'est l'Esprit Saint. Tai taip pat ji tuo pačiu ir sako, kad ir apreiškimo Jonui pagrindinis autorius yra šventoji dvasia. To negali pagrįsti protas, tą mes galime priimti tik tikėjimu. Jeigu esate katalikų tikėjimo, jūs priimate, jog visų šventojo rašto knygų autorius yra šventoji dvasia. O jau kai kalbame apie tą žmogiškąjį tam tikros knygos autorių, čia jau yra kitas klausimas. Yra tokių knygų šventam rašte, kurių autoriai yra nežinomi. Par exemple, dans le Nouveau Testament, vous avez l'Épître aux Hébreux. Pavyzdžiui, Naujame Testamente yra tas laiškas žydams arba hebrajams. Pour d'autres, vous avez des auteurs traditionnels. Yra tokių, kurios turi tokius taip vadinamus tradicinius autorius. Par exemple, pour le quatrième évangile et pour l'Apocalypse, l'apôtre Saint Jean. Pavyzdžiui, kai kalbama apie ketvirtą evangeliją ir apie apreiškimą Jonui, na, priskiriama žmogiška autorystė apaštalų Jonui. Est-ce que l'Église vous oblige à croire absolument que c'est l'apôtre Jean
Ar bažnyčia jūs verčia būtinai tikėti, kad Evangelijos Jonui yra prieškimo Jonui autorius yra tik Jonas, tik apaštalas Jonas ir niekas kitas? La réponse est non, elle ne vous y oblige pas. Atsakymas yra ne, jie jūsų neverčia to tikėti. Parce que ça ne touche pas directement la foi. Nes tai nėra tiesiogiai susiję su tikėjimu. Alors je prends un exemple pour le quatrième évangile. Pasitelksiu pavyzdį susijusi su ketvirtąja Evangelija. Dans son livre, Jésus de Nazareth, savo knygoje Jėzus iš Nazareto. Benoît XVI a abordé cette question au chapitre 8 du premier tome. Šį klausimą gvildeno Benediktas XVI 8 skyriuje. Quelle est sa position personnelle? Aštuntame tome, žodžiu, aštuntame skyriuje pirmojo tomo ir tame aštuntame skyriuje jisai pateikia savo asmeninę poziciją. Il dit qu'il adhère à une hypothèse d'un exégète allemand. Tad jis sako, jog jam priimtina vieno vokiečių egzegeto prielaida. Stuhlmacher. To egzegeto pavardė yra Stuhlmacher. Selon cette hypothèse, celui qui a écrit le quatrième évangile n'est pas l'apôtre Saint Jean, mais un disciple de Saint Jean. Ir jo prielaida yra tokia, kad ketvirtosios evangelijos autorius nėra apaštalas Jonas, bet apaštalo Jono mokinys. Un disciple qui a entendu Saint Jean prêcher. Mokinys, kuris girdėjo šventąjį Joną pamokslaujant, ir kuris jo mokymą surašė kaip dvasinį paveldą. Ir po jo mirties parašė visą tai, surašė kaip evangeliją. Est-ce que vous êtes obligé de croire cela? Ar jūs kas nors verčia, ar bažnyčia verčia tuo tikėti? Non, pas du tout. Visiškai ne. Vous êtes libre? Jūs esat laisvi. Vous êtes libre de penser que c'est l'apôtre Jean qui a écrit lui-même l'évangile, ou bien vous pouvez préférer, comme Benoît XVI, dire, ah non, c'est un disciple. Jūs galite tikėti, kad jos autorius yra apaštalas Jonas, arba kaip Benediktas XVI manyti, jog jos autorius yra vienas iš Švento Jono mokinių. Ir bažnyčia žmonėms leidžia laisvai pasirinkti. Tai kalbant apie prieškimą Jonui, yra nurodomas tarsi tas toks tradicinis autorius, Šventasis Jonas. Bažnyčia neverčia jūsų tikėti, kad tai yra apaštalas Jonas. Tačiau jeigu jūs man užduotumėt klausimą, na ar yra protinga tuo tikėti? Aš sakyčiau, kad taip, protinga. Bet jūs tikrai nesat verčiami tuo tikėti. On a remarqué quand même beaucoup de similitudes entre le quatrième évangile et l'Apocalypse. Kita vertus buvo pastebėta daug panašumų tarp ketvirtosios evangelijos ir apreiškimo Jonui. Voyez, plusieurs fois, j'ai éclairé un passage mystérieux de l'Apocalypse par un passage du quatrième évangile. Nes ne vieną kartą tam tikrai ištraukai iš apreiškimo Jonui tarsi daugiau šviesos, tokios pagalbos suvokti, pasitelkiau būtent iš Evangelijos, Švento Jono Evangelijos. Pavyzdžiui, kai Smirnos bažnyčiai skirtame laiške yra kalbama apie Šetono sinagogą. Tad jeigu mes laikytumės to, kad ne apaštalas Jonas parašė apreiškimą Jonui, tuomet greičiausiai galėtume teikti, kad bet kuriuo atveju
tai kažkas iš jo artimo rato, taip, iš jį supusių žmonių. Tačiau turbūt mes turėsime sulaukti įžengimo į dangų, kad jau turėtume tą tokį nepajudinamą tvirtumą dėl autorystės. Ir tol, kol gyvename žemėje, to tokio užtikrintumo mes negalime turėti nei teigiant vieną, nei teigiant kitą. Tačiau tai nėra su tikėjimu susiję dalykai. Tai tuomet turbūt jau šiam kartui mes ir pabaigsime šį mūsų susitikimą ir pakalbėjimą apie apreiškimą Jonui. Tai aš dar noriu pasveikinti ir tuos, kurie stebėjo internetu šios mokymus, paskaitas. Tada matysim, ar apvaizda leis, kad šios konferencijos paskaitos apie apreiškimą Jonui ir toliau tęstųsi.